Sveiki, krepšinio gerbėjai, esu komentatorius Vaidas Čeponis ir naujais 2020 metais pasižadu vis dėlto surimtėti, kalbėti ne tik nesąmonės, tačiau ir rimtų dalykų. Pasižadu mažiau kritikuoti komandas, teisėjus, o dažniau stengsiuosi pliekti save. Mažiau kalbėsiu galbūt apie zoninę gynybą, o kadangi kiti metai yra žiurkės metai, pasižadu graužti kuo daugiau sveikų produktų, pavyzdžiui, morgų, kad, aišku, regėjimas pagerėtų. Na, o žiurkės metais visoms komandoms linkiu labai sėkmingai ir efektyviai graužti varžovų gynybos pamatus. Sėkmės, linksmų naujų. 2020 metais aš pasižadu trenerį nervuoti mažiau. Pasižadu. Jeigu iki šio sezono pabaigos Simas Galdikas, mūsų kapitonas, simes bent vieną tritaškį rungtynių metu, iki sekančio sezono bus jau užsiauginęs barzdą. Pažadu, kad Neptūnas sekančiais metais puolime darys bent vieną klaidą mažiau. Kadangi galvojame su Deiviu pažadus 2020 metam ir norime gyvenime daryti kuo mažiau klaidų taip pat ir aikštelėje, tad susitarėme, jog kuris iš mūsų per sausio mėnesį padarys daugiau klaidų rungtynėse, turės užsidėti ar kojinės, ar headbandą, ar slyvą su pralaimėjusio varžovo veido atvaizdu. 2020 metais pažadu dažniau drebinti varžovų lanką. Visiems linkiu daugiau meilės, daugiau džiaugsmo, mažiau dramos, mažiau streso. Ir didžiausias palinkėjimas mano komandos draugui Tomui Lekūnui, kad po traumos jis grįžtų tvirtesnis ir stipresnis. 2020 metais prisižadu dar daugiau blokuoti varžovų metimų. Linkiu visiems sveikų, linksmų ir nepamirštamų 2020 metų. 2020 metais norėčiau, kad visi džiaugtųsi mano darbu, kad džiaugtųsi manimi namuose, kad aplink būtų visi sveiki, laimingi. Nauja metam pasižadu būti pirma teisingesnis, antra tolerantiškesnis, trečia su niekuo nesimušti. Tai va, šitus pirmus du dalykus pasižadu. Artėjančių naujų metų proga pasižadu kitais metais užleisti savo pirmą vietą pagal technines pražangas skiriamas treneriui, na, kažkam iš savo kolegų, bičiulių, iš mūsų dešimties. Tikrai pažadu, kad nebebūsiu pirmoje vietoje. 2020 metų mano pažadas yra, jog kiekviena diena, kiekvienas rytas prasidės ne naujienomis apie tai, kaip pasibaigė vakarykštės krepšinio rungtynės visose pasaulio arenose, bet mankšta. Todėl, kad ši priklausomybė, šitas noras priimti signalą, kur kas užgožia svarbesnius dalykus gyvenime, kaip pradėti dieną.